žibėto ir degto į tą žvakutę visą laiką primintų jį. Dėkui, brangus Vitalijai, iš tikrųjų už tą nuostabę šiltą. Kurie pravers namų ūkyje, kad būtų ten viskas sutvarkyta, visi reikalai. Norėtume padovanot prie receptų knygos kočėlą. Jėzų šyro, dar jau tik. Ant kurių čia reikia naudoti sprūtą. Parašyta instrukcija, viskas. Jo Andrėlė nevoja. Grįžo girtas namo vyras. Ir duok. Duok, duok, bet ne tik su kokšėlu duok. Miegodamas smarkė, irgi duok. Irgi duok, nu. Dairas į nevedusias, duok. Čia jo. Prašau. A jeigu pinigų neduodo. Vienu žodžiu, nuo kojos stuomenys grįžta visą laiką. Jo. Visus nervus čia ir sudėk. O čia šiek yra tokios priemonės, kurios tau padės tos nervus naraminti. Vanilė džiaugis. Duodu. Čia mūsų gėlis. Mūsų namai. Tiesiog virš durų pasikabinsit ir jūsų namai bus žemyni. Į virštį ir turi viskas laipę į virštį. Aš galvoju, kad arklį reikia nusipirkti. Nežiūrim.
indiskriminuota. Aš galėčiau ženytis už jūsų draugavęs. Dabar noriu... Be rankų, be rankų. Pakareiškia posakis laižyti metų. Atrengi plaimų į tatų tikrai už didelį vargą. Bet čia tas, kuris negeria, ar kuris? Negeria. Ai, nesvarbu, jie visi vienodi ten. Oh,
Thank you.
gerai pašoksim tokį vieną nuostabų meškinų šokių. Važiuoju. Sukryžiuok kojas. Yeah.
Dabar jūs viena. Thank you.
Thank you.
Kropleika mylimana. Beprotis, išvirs su manimą fleita ir vytis. Palikti gali vieną lauko vyrį. O sustoti draugini, padarom tutu. Thank you.